Jau, jau, sveiki visi su jumis, Einskotas, ir šiandien matote filmuoju naują video, bet, žodžiu, šis video nebus gameplay, šis video bus kažkas, kas dedus su YouTube'u, nes mane užkniso, nes, grįžinai, taip maždaug streaminu vis, nu geras 3 valandas, surinku daug peržiūrų ir... Kodėl aš tai padariau? Ja, surinko daug peržiūrų, surinko daug laikų, surinko daug prenumeratorių, žmonių, kurie, nu, turbūt prenumeruoja mane. Nu, jie prenumeruoja, nes aš kiek mačiau savo streamą, kad man ten pareidavo maždaug daug, labai daug peržiūrų, labai daug naujų prenumeratorių. Ačiū jums labai iš tikrųjų, bet tai kas keisčiausia yra, kad maždaug šiandien sėdžiu po streamą, toksai atsipūtęs, viskas normaliai, viskas fainiai. Taip žiūriu, įsijungiu social blade'ą, a ne, įsijungiu, parašau, kajotas, štai ir kajotas, a ne, 88 subai, einu į kajotas channel'į, nu vai, gal kažkas pasitaisys, šiandien 5, atrodo normaliai diena, šiandien 4 subai, daug stengiausi jo, o, šiandien 5 subai, damn boy, look at this. Geras skaičius, ne? Bet kas nervuoja, kad YouTube'as atėmė. Nežinau kodėl. Nežinau kodėl. Va būtent, kai vakar streaminau, šiandien iš viso, diena buvo 9.5 subai, o dabar 8.8. Kodėl? YouTube'as nesąmonės daro, nes žinai, žodžiu, tuoj mėsiu gameplay, juk jau buvau pirmiau surinkę. Pirmas live stream'as, ne? Kiek buvau surinkęs, tai buvo... Reikia užsimutinti. Kiek buvau surinkęs, tai tik... 124 subai. A ne? Ir tada nukrito žiūri daug. Tada dariau šiandien dar streamą. Surinkau 756 views, a ne? Ir galų gale, a ne? Aišku, čia buvo... Čia pradėjo kristi, man subai kažkodėl neįsivaizduoja, kodėl. 174 subai. 174 subai. Ir nukrito. Ir neįsivaizduoju kodėl. Paskui nukrito, žaidžiau toliau. Nukrito iki 101. Žodžiu, nesąmonė šiai kažkas vyksta su YouTube'u, tai... Davai, paspaudžiam like'ą, paspaudžiam subscribe'ą, paspaudžiam varpelį. Tai būtų tiesiog nustabu.